Aš debate noriu šitą sakyti, ar ne, bet žinok, po vieną iš mano dainų parašė hate komentarą tau. Man! What the fuck? Po daina? Jo, po mano daina. Prie ko čia aš iš vis? Po mano daina yra komentaras, kaip užaugau, bet kaip Paulius užtis. Ir dar po tokią dainą. Aš jau čia nuėčiau į savo kūrų. Bet čia haikas. Tu tiešiu par metų stand-upą, ten būtų, kur Paulius dar vlėtis. Dabar savo, tai va, galaktikos susijungusios. Eks, nahui.